kai jinai duodasi lankstumai. Šiaip tokia. Koks gruntas kitoks. Aš va atvežiau dekrą čia irgi nesenai, prieš savaitę. Tai kitoks visai gruntas. Baltas? Toks žalsas. Nu, taip. Standumas visas, aišku, čia va. Tas visas tas kampukas yra. Tai va, kadangi gentra dedasi. Dedasi čia ir sukasi čia. Grebėstas ir... Gaunasi įsukį į grebėsto šoną. Jo. Ir kaip montuojam, lietuviai labai, nu, pas mus... Patobulina. Ledo lentas. Tai yra 2,5, ne, 10 standartinės lotos. Šitai dangai nepatartina dėti. Reikia aukštesnės. 5 tukai. 5 ant 5 tas yra iš tikrųjų stogam tumus dalykas. Tos dangos nelaužo taip. Gal dirbti biškį sunkiau ant 5 tukų vaikščiot. Nu. Kad ir tą patį čerpę. Ir 5 tukas daug geriau. Nu jo, net ten ir užsikabina jo, dar už jo, to, tai jo. Dėl to raukščio reikia. Jo, va, kad ir sniego stabdžius dedant į 5 tuką daugiau mėsos įgręžtą, ne varžtą. Taip. Jau rimčiau laiko iš tikrųjų.